Sveiki visi, nepatikėsit, šiandien į ranką paimsiu dugninę. Dugninė ta meškerė, kur retai gaudau. Kodėl retai gaudau, nes plūdė man labiau patinka. Aišku, nespėjau nuo šitą dugninę, žiobriai pavasarį visada žiobris donkiam gaudom. Kada atvažiavai žvejoti, ten vėjas kažkas tokio, arba negali dasiekti žuvies, tada irgi tą dugninę į ranką paimu. Nesu specialistas, nesu labai kažkoks didelis mėgėjas, fiderio. Bet čia atvaro draugelis, kuris metodų gaudo karpius, Lietuvos fiderio čempę gaudo. Tai sėsim su juo, šiaip senai nesimatėm. Nepamenu kada, tai sėsim su naktinė, va ruošiuos palapinę. Statau, kol draugas atvažiuos iš Jonavos. Tokią gražią vietą užsikirtom. Pležiukas, iš tikrųjų pats pirmą kartą. Čia naivo antyčių yra, kelmas yra. Net šašlikinė kažkas hebra užmiršo. Iš tikrųjų, labai faina vieta. Reiks prasiskambinti ar žolės. Nėra tik tai. Pravažiavom pastrėvi, Bagdanonų hidroelektrinės tenkinį, kur norėjau į tas senas karšinės vietas, neatsisėdom. Tai po to paskambinau draugui. Osvaldai, ačiū tau. Sako, aš sėdėjau savaitgalį. Pagavo kelis karšiukus, bet oras savaitgalį lyjo baisiai. Tai mes atvarėm po jo, žiūrėsim, ar Osvis nenurinko visų čia lėščių. Taip atrodo mano jurta. Žiauriai geras daiktas, pirkom su klubiokais, kad turėtumėm kur gyvent. O jinai visą laiką pas mane ir galiu tampytis po žvybas. Tai labai gerą dėlą čia susukau. Su hebra lovytė, grielka. Palapinė 3 ant 3 metro. Iš tikrųjų su akcija paėmiau. Visai geras daiktas. Langas va priekinis. Permatomas, tai va tokiom žvejybom, tai idealu. Ką, einu meškerių, laukiu draugų. Pagaliau draugelis atvažiavo. Grūdo turim. Kasterio biškį turim. Ir šviesaus pašaro, kur niekad nemėgstu. Iš tikrųjų, apie pašarus nieko nepasakosim, ką maišom. Igoriokas grįžo iš Lietuvos čempo trečio tūro, tai kas liko nuo čempionato, tą ant to ir žvejosi. Nieko neburėm, dadėsim biškį stambių ir žiūrėsim, kas čia šiandien gausis. Nu va, atvarė dar vienas draugelis. Vyksta vakarinis užšėrimas. Truputį stambaus. Nu ką, vakaras gal sujudės. Man čia kliovas buvo. Vaigariokas kažką traukė. Buvo draugas atvaręs, tai suspomba. Sukaliam tokį pusvedrį žirnio. Ir lauksim ryto. Šiandien vakare nieko nesitikim, tai geriam alų. Kaifuojam. Oras geras, ramu, pasižiūrėkit, antytės plaukėja. Nu, pažiūrim, kas. Karšiukas. Iš tikrųjų, rytoj jau dieną, gal užfiksuosim kibimų, pasitysiu kamerą, šiandien tikrai tingiu, senai draugas matytas. Yra apie ką pakalbėt. Ir gal ryte ateis didesnė. Žiūrėkit, ant ko gaudom. Ežere, aš pirmą kartą iš vis ant tų bairių. Visų ant metodo. Tai rytoj gal kažką papasakosim plačiau. Rytas mūsų toks. Trys kojytės. Nėra net ką filmuot. O, kavutė verdam. Labai silpnai. Vakar vakare dar prieš tamsą įgariokas porą karšiukų. Aš vieną lešių buvau įkalęs, neišėmiau. Tai sakėm, kaip duosim, tai duosim šiandien ryte. Tai va, nieko nedavėm. Rytinio nebuvo. Ir neaišku, ar kažkas čia bus. Iš ryto nei vieno karšinio kibimo. Užsibėrėm vakar, vakare buvo, nežinau. Kodėl jie nenori, bet kol kas labai liūdna. Nu va, pirmą žuvis iškentėjom, jau buvom ant tiek nusiminę.
su draugeliu. Vieną kitą kojytę realiai net nefilmavom ir bus karšiukas ir dar mus jau neblogas. Ajai, susirinkti. Jo, neblogas jau karšiukas. Tu ir laukiam, nu gal pajudės. 100 metų karšį negaujas, o dar su dugninė, tai iš vis kosmos. Oro, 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 oro. Gražus karšiukas. Šitą jau galim pavadinti karšiuku. Iš vis galvojau, video negims, gal ir negims. Nefilmavom, nebuvo motyvacijos, bet dabar, kai sakant, vėl stimulo žvejot atsirado. Žvejyba tokia, kad neužskaitom. Aišku, neatsisėdom, kur norėjom. Bet kur atsisėdom, iš tikrųjų nesusitvarkėm. Labai daug smulkmės, be proto, ir niekam nesimušėm. Turėjom visko, čia prisidėjom. Uodo truklio lervo turėjom po varžybų likusių, musės lervų, sliekų, kukurūzų, ko nori, pinkų. Bet draugas iš karto, kuris mums užuodė šitą vietą, sako, baikit bairius su tuom gyvom, nedais iki dugno. Tai taip ir yra. Kiek stambinom, kiek didinom, tai realiai tiek smulkmės, kad nu atmušt jokių šansų. Ten galo išėjom ant karpininkų bairių, o čia man pirmą kartą gaudžiau ant šitų nesąmonių. Bet tikrai padėjo atsimuštą smulkmę. Žinau, netiksliai kaip jie vadinas, vaspiriukai. Sistema labai paprasta. Ten hebra plaukus pasidarė. Aš tai viską paprašiau. Kažkaip ta kamera. Kaip Osvaldas parodė. Tiesiog gumytė. Praskečiam. Pelečiuką tą. Svak. Ir kur mano kabliukas. Taip, viskas taip atrodo. Kasytė, trumpas pavadėlis, gaudėm vakar metodų. Viskas atrodo taip. Po vandeniu trumpukas pavadėlis 10 cm. Ir plaukiantis tas daiktas pasikelia kabliuką. Ir taip išlindomės, iš tikrųjų, taip išlindomės nuo tos smulkmės. Nes viską, ką bandėm, nieks, visos teorijos, stambi išėrt, stambint masalą, dar ką nieks neveikia. Tai tokia ir žvejyba. Rezultatą pamatysit. Nor žasiukai kukurūzų palies, ką pribarstėm. Gir, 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 gar, gar, gar. Nu ką, baigė žvejybą, nieko gero nepagavom. Vienas karšis, nors tikėjomės daug, keleto kailyčių. O kokie gyvi. Gerai, tuoj nufotkinsim, paleisim. Ramiai, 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 ramiai. Tai va, toks rezultatas, vienas daiktas į karšį panašus ir kiti karšiukai.